Sveiki, čia projektas Man sporto negana. Aš esu Nijolė Ratkevičienė, fizinių ir energetinių kūnų treniruočių Harmony trenerė. Šiandien aš jums parodysiu keletą pratimų, kurie sustiprins jūsų fizinį kūną, o taip pat vieną labai efektingą pratimą, kuris padės atsikratyti susiformavusiai nugarytai kupritai, o taip pat arba jai neleis susiformuoti. Todėl pradėsiu nuo to efektingo pratimo. Paimam pagaliuką, va maždaug tokiu pločiu, praplečiam kojas plačiau negu pečių plotyje ir pasilenkiam į priekį, atsitiesinam iš dubens. Kodėl aš tą parodžiau? Atsitiesinimą. Todėl, kad mums visada reikės atsitiesinti iš dubens. Ir paimam pagaliuką už nugaros, delnais į save, lenkiamės, pasilenkiam, ir keliam rankas į viršų, stebėdami savo menčių zoną. Apačioj įkvepiam, viršų iškvepiam. Nugara visiškai tiesi. Padarom 5 kartus. Sutraukę dubens raumenis atsitiesinam. Praplečiam kojas dar plačiau. Ir paimam pagaliuką dar plačiau. Pasilenkiam, jeigu galima žemyn, bet vis tiek tiesia nugarą. Ir vėl keliam pagaliuką. Truputį aukščiau negu pirmai, stebėdami menčių zoną. Padarom 5 kartus. Atsitiesinam iš dubens raumenų. Jei galim, dar praplečiam kojas. Praplėtimas kojų taip pat mūsų lankstumą žadina. Ir praplečiam dar rankas. Vėl lenkiamės, bet dar labiau. Ir vėl leidžiam žemyn. Vėl iškvėdami. Paskutinį kartą, kai leidžiam žemyn, padedam ant žemės, ištempiam uodegikaulius į viršų, rankos į priekį, padai įauga į žemę. Atsitiesinam iš dubens, suvedam kojas. Ir kada kojos lieka maždaug pečių plotyje, sutraukiam dubens raumenis ir iš dubens atsitiesim. Jeigu negalite pasilenkti tiek, kiek aš parodžiau, galima tiesiog paprastai daryti. Galite net neplėsti kojų. Kojos lieka tokioj padėti, čiučiut pasilenkit ir kelią. Jeigu dar galit pasilenkti, kiekvieną kartą jūsų kūnas bus lankstesnis ir jūs pamatysit, kad kiekvieną kartą jūsų kūnas vis labiau gali pasilenkti. Nepamirškite stebėti save, tai yra svarbiausias. Šitą pratimą galite pakartoti po 5 kartus, kiekvienoj pozicijoje 3 serijas. Sekantis pratimas lankstumui. Mūsų sąnariai, kad jie per juos gerai tikėtų energiją, turi būti lankstus, plastiški, su jaunom kremzlėm, nesvarbu, kiek jums metų yra. Kiniečių posakis yra toksai. Sąnariai tai kaip grandinė, per kurią energija teka ratu ir nėra jokių nutrūkimų. Jeigu kur nors nutrūksta, reiškia, energija nebeteka ir prasideda skausmai kažkuriuose vietose. Todėl mes treniruosim savo kūną, lankstysim, praplečiam kojas, pagal galimybės kiekvienas darom. Lenkiamės tiesią nugarą žemyn, sutraukiam dubens raumenis ir keliam pagaliuką iš dubens raumenų atsitiesindami, užvesdami. Jeigu negalite tiek užvesti, galite tiek užvesti. Čia tiesiog kaip žmogus fiziškai pasiruošia. Ir vėl leidžiam žemyn. Ir vėl iš dubens zonos pakeliam. Ir vėl leidžiam. Keliam. Į viršų visada įkvepiam, žemyn iškvepiam. Į viršų įkvepiam iš dubens. Ir penktą kartą, kai leidžiam žemyn, į kitą pusę sukam. Taip įkvepiam visą laiką į viršų keliam, sutraukdami dubens zoną, iškvėpdami, visą laiką leidžiam žemyn. Ir stebim. 5 kartus prasukam.
Vėl atsitiesinam ir vėl iš dubens zonos keliam savo kūną į viršų. Šitą pratimą rekomenduoju po 5 kartus į kiekvieną pusę prasukti ir pakartoti 3 serijas. Ir mes šiandien tvirtinsim mūsų tricepso raumenis. Tą mes paimam juostą. Pastatom koją truputį atgal. Pasižiūrim, kad vienodai mūsų juosta būtų ant abiejų. Išsitiesinam save, va tokių va visokių nedarom. Išsitiesinam, dubuo truputį patrauktas po savim. Ir kada mes temsim gumą į viršų, būtinai sutraukite dubens raumenis. Pasižiūrim, kad kai kelsim gumą į viršų, kad nesugriūti struktūrai, kurią susistatėm. Ir pradedam pratimą. Keliam į viršų iš rankų raumenų, iškvepiam, vėl leidžiam žemyn, įkvepiam. Ir stebim. Tą patį padarom su kita koja. Ant kitos kojos pastatom. Paskutinis. Ir leidžiam žemyn, leisdami žemyn gumas taip pat. Laikykim savo nugarą tiesi. Šitą pratimą rekomenduoju kiekvieną ranką padaryti po 10 kartų, pakartojimas 3 serijos. Antras pratimas su guma bus skirtas pečių juostos formavimui. Pasižiūrim, kad vienodai būtų abiejose rankose gumos ilgis. Čiut-čiut pasvyram į priekį, nugara visiškai tiesi, dubens raumenį sutraukti. Visas dėmesys į pečių juostą. Ir iš pečių juostos keliam gumą į viršų, tempi. Visas dėmesys į pečių zoną. Padarom 10 kartų. Ir pakeičiam koją. Ir vėl susistatom lygiai, taip pat pasižiūrim, kad vienodai būtų guma. Sutraukiam dubens zoną, čiut-čiut pasvyram į priekį. Paprastai po šito pratimo jaučiasi įtampa pečiuose. Kad nuimti įtampą, numesti, mes tiesiog koją paliekam priekį, kaip ir buvo. Ir tiesiog iš peties visą, kad mūsų visa ranka suvirpėtų, išmetam. Atpalaiduojam. Ir lygiai taip pat kitą koją. Ir dabar mūsų pečiai jau atpalaiduoti ir raumenį suformuoti. Ir pabaigai aš jums parodysiu tempimo pratimą, kadangi po fizinio kūno formavimo mums reikia ištempti visą kūną. Atpalaiduoti jį. Ir pradėsim ištempimo pratimą. Kojas pečių plotyje, lygiagrečios, sukabinam rankas, ištempiam į viršų, įtraukiam pilvą, tokiu būdu mes ir formuojam savo juosmenį ir nuo pirštų galų leidžiam į žemį, ištempiam. Einam į priekį tiek, kad jaustusi pėdose įtampa. Na, kad aš šit galėčiau kulnus priliesti, jeigu dar galiu paeinu dubenį, keliu į viršų. Padus spaudžiu žemyn, delnus į žemę. Ir kvėpuoju. Jaučiu tempimą kojose, rankose, nugaroje, kulnai eina link žemės. Ir pradedam atpalaiduoti visą kūną, sulenkdami vieną kelį kitą. Truputį suvedam kojas. Va, ištempiam vėl atgal ir tokiu pačiu būdu einam į priekį. Išjudindami klubus. Ateinam prie delnų, paimam už kulkšnių, leidžiam į žemyną, alkūnės į priekį, ištempiam. Sukabinam rankas už kelių ir kelius stumiam atgal ir tempiam, ištempiam. Atitiesinam nugarą ir iš dubens raumenų sutraukimo keliam į viršų. Jeigu šitas pratimas jums per sudėtingas, galima tiesiog truputį sulenkti kelius. Na, kada leidžiam į žemį, va, aš sulenkiu kelius ir pradedu po truputį tiesinti.
Nu ir jaučiu įtampą. Jeigu pamatau, kad jau man lengviau, aš patraukiu kojas atgal ir vėl sulenkiu kelius ir ties. Po truputį ties. Niekados nereikia dirbti per jėgą, tada nebus rezultatų. Su malonumu reikia dirbti. Jeigu aš matau, kad jau man vėl gaunasi, aš vėl sulenkiu kelius iš ties. Įdarau tol, kol man gaunasi iš tiestom kojom išbūti tokioj padėti, kad aš kulnus temčiau žemyn ištempę. Ir tada galima pradėti spirokliuoti. Jeigu neišeina iš tokios pozicijos, aš galiu spirokliuoti iš tokios pozicijos. Pagal galimybės. Kiekvienas žmogus daro pagal savo galimybės. Jeigu man neišeina kojom prieiti iki rankų, aš einu rankom iki kojų. Va, ištempiu. Jeigu aš negaliu pasiekti žemės, aš pasiekiu kojas. Arba aš pasiekiu kelius. Bet būtinai iš bet kokios pozicijos aš turiu atitiesinti nugarą. Tik tai paskui iš raumenų keltis į viršų. Čia buvo projektas Man sporto negana. Tikiuosi, kad šie patarimai ir pratimai buvo jums naudingi. Ir ką, susitiksime kitą kartą. Iki!